Labadiena, bičiuliai, draugai ir bendražygiai. Šiandieną gruodžio 9 diena pirmadienis. Šis garso įrašas yra transliuojamas mano paskyroje, Mozerio žinios, esančioje Patreon platformoje ir YouTube platformoje. Dabar kreipiuosi į manęs klausančius būtent YouTube kanalo e, vartotojus. Dokumentai, kuriuos aš paminėsiu šitame įraše, yra prieinami tik tai paskyros Mozerio žinios prenumeratoriams Patreono platformoje, todėl jeigu jūs dar nesate paskyros Mozerio žinios prenumeratorius Patreono platformoje, kviečiu juo tapti. Prenumeruokite paskyrą naudodami funkciją Join for Free. Ir vėliau aš jums elektroninio pašto adresu, kuriuo jūs registravotės Patreono platformoje, atsiųsiu papildomą informaciją dėl su sąlygomis, kaip naudotis paskyroje Mozerio žinios paskelbta informacija, teisiniais patarimais ir mano teisinė pagalba ateityje. Na, o šiandieną dar kartelį grįžtame prie išmaniųjų elektros energijos skaitiklių dėgymo klausimo ir ne paskutinis kartas, tikrai mes dar ne kartą grįšime prie šito klausimo, bet šiandieną vienas labai konkretus atvejis, kurį aš noriu pakomentuoti ir duoti labai konkretų patarimą tiems elektros energijos vartotojams, kurie į mane pastaruoju metu kreipėtės. Bet prieš tai aš dar pasakysiu svarbią labai informaciją. Pasiruošimas teisminiam procesui apskritai dėl išmaniųjų elektros energijos skaitiklių dėgymo proceso teisėtumo toliau tęsiasi. Aš labai atsakingai žiūriu į šitą darbą, noriu pasverti kiekvieną žodį, kiekvieną sakinį, kuris atsidurs mūsų procesiniuose dokumentuose. Ir dabar jau galiu pasakyti tiksliai, kad šiais metais, tiek jų čia jau ir beliko iš tikrųjų, bet šiais metais mes nespėsime paduoti ieškinio teismui. Nusikelia šitas klausimas į kitų metų sausio mėnesį, į sausio mėnesio 1 dešimtadienį, iš karto po 3 karalių. Tai čia yra strateginis veiksmas ir aš esu įstikinęs, kad mes tik tai tokiu būdu galime iš esmės išsiaiškinti su energijos skirstymo operatoriumi, su valstybinė energetikos reguliavimo taryba, kiek yra teisėtas apskritai išmaniųjų elektros energijos skaitiklių dėgymo procesas Lietuvoje. Todėl iki to laiko, kol mes neturėsime teismo sprendimo galutinio ir neskundžiamo, teks mums šiek tiek pavargti su ESO, daugiausia aišku su ESO, kadangi būtent ESO energijos skirstymo operatorius pakankamai agresyviai atakuoja vartotojus. Ir va šiandieną šiandieną aš kalbėsiu apie labai konkretų atvejį. Tai yra tie vartotojai, kurie gavo iš energijos skirstymo operatoriaus arba kurie gaus ateityje pranešimą. Aš dabar pagarsinsiu to pranešimo turinį, kad jūs suprastumėte, apie ką eina kalba. Aš, kaip minėjau, paskyros Mozerio žinios Patreono platformoje prenumeratoriai matys ir to pranešimo pavyzdį, kurį siunčia energijos skirstymo operatorius vartotojams. Matys ir mano paruoštą tekstą skirtą energijos skirstymo operatoriui. Bet aš vis tik tai pagarsinsiu ESO pranešimo tekstą, kad suprastų ir YouTube kanale manęs klausantis mano klausytojai, kad suprastų, apie ką eina kalba. Taigi, energijos skirstymo operatorius vartotojams siunčia tokio turinio pranešimą. Aš tam tikrus asmens duomenis praleisiu, jie nėra svarbus. Mielas kliente, negalėjome patikrinti, pakeisti elektros skaitiklio įrengto jūsų objekte. Toliau nurodomas yra objekto numeris konkretus, objekto adresas konkretus. Toliau ESO rašo, atkreipiame dėmesį, kad skaitiklis yra ESO tinklo dalis. Tam, kad būtų užtikrintas kokybiškas elektros tiekimas ir suvartojimo apskaita, ESO nustato, kada skaitiklis turi būti tikrinamas ir keičiamas.
Prašome iki 24 metų, na čia šituo konkrečiu atveju gruodžio 20 dienos, klientų aptarnavimo telefonu duotas telefono numeris, informuoti, kada jums patogiu laiku galėtume atvykti ir patikrinti, pakeisti skaitiklį. Tikimės jūsų geranoriško supratimo ir abipusio bendradarbiavimo. Toks pranešimas nepasirašytas, bet atsiųstas elektroninio pašto adresu elektros energijos vartotojui. Dabar tai suaktyvėjo energijos skirstymo operatorius pastaruoju metu ir vartotojai tikrai ne vienas kreipiasi į mane su klausimu, kaip ir ką reikėtų šitoje konkrečioje situacijoje daryti. Tai aš paruošiau atitinkamo pranešimo energijos skirstymo operatoriui tekstą. Šitas tekstas žiniai taip pat siunčiamas yra valstybiniai energetikos reguliavimo tarybai ir perskaitysiu patį atsakymą, kurį aš parengiau ir kurį rekomenduoju elektros energijos vartotojams, gavusiems štai prieš tai mano perskaitytą ESO pranešimą, rekomenduoju pateikti energijos skirstymo operatoriui. Šitas dokumentas, kurį rekomenduoju siūsti energijos skirstymo operatoriui, yra pavadintas prašymas suteikti informaciją dėl skaitiklio tikrinimo keitimo. AB energijos skirstymo operatorius, toliau tekste operatorius elektroniniu paštu atsiuntė man pranešimą, kuriame be kita ko nurodyta. Pirma, atkreipiame dėmesį, kad skaitiklis yra ESO tinklo dalis, tam, kad būtų užtikrintas kokybiškas elektros tiekimas ir suvartojimo apskaita, ESO nustato, kada skaitiklis turi būti tikrinamas, keičiamas. Antra, prašome iki tokios ir tokios dienos klientų aptarnavimo telefonu numeris toks ir toks informuoti, kada jums patogiu laiku galėtume atvykti ir patikrinti, pakeisti skaitiklį. Toliau aš rašau jau nuo paties vartotojo. Visų pirma, operatoriui primenu, kad elektros energijos apskaitos prietaisų tikrinimo ir jų keitimo tvarką nustato ne operatorius, o teisės aktai. Antra, pirmiau minėtame pranešime operatorius aiškiai nenurodo, kokius konkrečiai darbus operatoriaus įgalioti atstovai ketina atlikti, ar skaitiklio tikrinimo, ar jo keitimo. Atsižvelgiant į tai, maloniai prašau jūsų raštu konkrečiai ir aiškiai man nurodyti, kokius konkrečiai darbus yra ketinama atlikti. Ar esamo skaitiklio patikrinimo darbus, ar esamo skaitiklio keitimo į kitą elektros apskaitos prietaisą darbus ir jeigu taip, į kokį konkrečiai apskaitos prietaisą būtų keičiamas esamas skaitiklis ir kodėl. Trečia. Lietuvos Respublikos elektros energetikos įstatymo 38 straipsnio 2 punktas nustato, jog tam, kad operatorius galėtų įrengti, prižiūrėti, keisti, tikrinti ar kitaip eksploatuoti apskaitos prietaisus esančius tinklų naudotojo teritorijoje ar patalpose, operatorius privalo gauti susijusio tinklų naudotojo sutikimą. Atsižvelgiant į tai, prašau mane raštu informuoti, ar operatorius turi gavęs mano sutikimą patekti į mano nuosavybės teise priklausančią teritoriją ar patalpą, o jeigu toks mano sutikimas nėra gautas, prašau, kad operatorius raštu kreiptųsi į mane dėl tokio sutikimo gavimo. Ketvirta, jei operatorius ketina esamą elektros skaitiklį pakeisti į kitą, naują elektros apskaitos prietaisą, prašau man iš anksto susipažinimui raštu pateikti lietuvių kalba parengtus techninius matavimo priemonės aprašus su nurodytomis matavimo priemonės metrologinėmis charakteristikomis, matavimo priemonės įrengimo, jos naudojimo ir techninės priežiūros instrukcijas su nurodytais matavimo priemonės naudojimo, priežiūros reikalavimais, matavimo priemonės klimatinės, mechaninės ir elektromagnetinės aplinkos sąlygomis, matavimo priemonės plombavimo schemas arba matavimo priemonės gamintojo informaciją
apie žymenų ir arba plombavimo vietas, jeigu plombavimas yra taikomas. Penkta, jei operatorius ketina esamą elektros skaitiklį pakeisti į taip vadinamą išmanųjį elektros energijos apskaitos prietaisą, apart pirmiau nurodytos informacijos, papildomai prašau man iš anksto susipažinimui raštu pateikti informaciją apie visas išmaniosios apskaitos sistemos galimybės susijusias su išmaniojo apskaitos prietaiso rodmenų valdymu ir energijos vartojimo stebėjimu. Apibendrinant paaiškinu ir informuoju, kad man priimtina ir patogų laiką operatoriui pranešiu atskirai, tačiau tik po to, kai operatorius įvykdys šiame mano prašyme nurodytas sąlygas ir jei dėl operatoriaus pateiktų dokumentų, informacijos ir operatoriaus atsakymų man nekils jokių papildomų patikslinančių klausimų. Iš anksto dėkoju už atsakymus ir bendradarbiavimą. Štai tokį prašymą rekomenduoju pateikti energijos skirstymo operatoriui tiems vartotojams, kurie iš operatoriaus yra gavę šio garso įrašo pradžioje pagarsintą operatoriaus pranešimą. Šitą prašymą energijos skirstymo operatoriui vartotojas gali pateikti arba per ESO savitarnos svetainę, arba galite jį pateikti energijos skirstymo operatoriui elektroninio pašto adresu info@eso.lt. Tai matysite, čia prašymas yra paskelbtas, kaip minėjau, Patreon platformoje esančioje paskyroje Mozerio žinios. Jūs matysite tos kontaktinius duomenis, kuriais jūs galite šitą prašymą pateikti tiek energijos skirstymo operatoriui ir, kaip minėjau, žiniai, tiesiog, kad žinotų apie tokią situaciją. Šitą prašymą rekomenduoju pateikti ir valstybiniai energetikos reguliavimo tarybai. Dažnai labai manęs klausite, ar tai padės apsisaugoti nuo to, kad išmanusis elektros energijos apskaitos prietaisas nebūtų sumontuotas. Deja, aš negaliu garantuoti, kad tai padės, tačiau padėti gali iš tikrųjų realiai, kaip aš minėjau, kiek anksčiau teismo procesas, kurį mes pradėsime sausio mėnesio pradžioje, bet tas teismo procesas jisai tęsis tikrai pakankamai ilgą laiką, tai dar pusmetį mažiausiai, gal ir visi metai, jeigu nedaugiau. Tai tą laiką kažkaip reikės išgyventi, reikės iškentėti, bet aš jau nekartą esu sakęs, netgi tie vartotojai, kuriems išmanusis elektros energijos apskaitos prietaisas yra sumontuotas, neturėtų nusiminti dėl to, nes jeigu mums pavyks teismo procesas ir mes laimėsime šitą bylą prieš tą natūralų monopolistą, aš taip švelniai pavadinsiu, turiu omenyje ESO, kuriam padeda ir su kuriuo bendradarbiauja ir bendrininkauja tiek valstybinė energetikos reguliavimo taryba, tiek energetikos ministerija, tiek metrologijos inspekcija, tiek duomenų apsaugos inspekcija. Bet jeigu mums pavyks šitas procesas teismo, tai ir tie vartotojai, kuriems išmanusis skaitiklis yra sumontuotas, jeigu jūs norėsite jo atsisakyti, jūs turėsite galimybę tą padaryti. Tie vartotojai, kuriems jis dar nėra sumontuotas, turės galimybę, remdamiesi tuo teismo sprendimu, jeigu jis bus mums palankus, nuo išmanaus skaitiklio apsisaugoti. Šiandien dienai tiek. Mes dar esame pradėję karšto vandens skaitiklius su nuotolinio nuskaitimo, nuotolinio suvartojimo duomenų nuskaitimo ir jų perdavimo funkcija įrengimo klausimo nagrinėjimą ir tą klausimą toliau tęsime. Aš galbūt netgi šiandien arba rytoj jau paskelbsiu paskutinę komentaro dalį apie išmaniuosius karšto vandens skaitiklius
Mes nagrinėjame klausimą, ar gali būti įrengiami karšto vandens skaitikliai su nuotolinio duomenų nuskaitimo funkcija vartotojui. Tai, bet šiandieną tiek. Ačiū visiems, kurie manęs klausėsi ir dėkoju tiems, kurie mane išgirdo. Linkiu visiems gražios ir prasmingos dienos.